Pirmadienio sausio 14 dienos Jurbarko žiniose matysite. Jurbarke paminėta krubinoji 1991 metų sausio 13 naktis. Verslo apdovanojimų vakare pagerbtos įmonės skaičiuojančios 20 metų veiklos sukaktis. Regioninėje krepšinio lygoje sensaciją kurianti Jurbarko komanda nepagailėjo kaimynų iš akių. Visą praėjusį savaitgalį Lietuva minėjo kruvinųjų sausio įvykių 28-asias metines. Viena iš pirmųjų paminėjimui skirtų akcijų vyko dar sausio 11-osios rytą, kai įmonių, įstaigų bei mokyklų ir darželių languose 8 valandą ryto įsižiebė atminties žvakutės. Akcija Atmintis gyva nes liudija šiemet buvo organizuojama jau 12 kartą. Jos iniciatoriai – Tarptautinė komisija nacių ir sovietinio okupacinių režimų nusikaltimams Lietuvoje įvertinti. Iniciatyvos simbolis – žvakė, kuri simbolizuoja gyvybę, šviesą, teisingumą, atmintį ir vienybę. 2008 metais pirmą kartą surengta akcija organizavo apie 100 mokyklų. Nuo 2010-ųjų prie šios iniciatyvos prisijungė valstybės institucijos ir Lietuvos ambasados užsienyje, o 2018-aisiais akcijoje jau dalyvavo daugiau kaip 1300 organizacijų ir institucijų. Iniciatyvos organizatorių teigimu Laisvės gynėjų dienos minėjimas įgauna ypatingą prasmę ir reikšmę dabartinėje geopolitinėje situacijoje. Prieš 28 metus Lietuva nebuvo nei NATO, nei Europos Sąjungos nare. Mūsų teritorijoje vis dar šeimininkavo okupacinė kariuomenė. Tačiau vieninga ir laisvės trokštanti tauta tomis dienomis apgynė Lietuvos nepriklausomybę ir pasipriešino agresoriui. Sausio 12-osios kruvinųjų įvykių nakties išvakarėse Jurbarko kultūros centro Konstantino Glinskio mėgėjų teatro aktorė jurbarkiečius pakvietė į mažąją kultūros centro salę, kur buvo parodyta kompozicija Išsaugokim atmintį, bei Borelio ir Rosalės sukurtas kinofilmas Žodžiai Lietuva 1989 pristatymas. Ir kada tu mano mieliausias pareisi, iš kurio šalelis, kada mano senas rankelės pailsinsi, teka ir leidžia saulelį, paukščiukais kaip obolėliais, kožna šakelė apkibus, kada tu mano brangiausias pareisi, mano galvelę paguosi, darbelius užvaduosi, visos lankos gražiausiai žiedais nubarstytos pasidabino, kada parvesi martelę per papartynus, kada anūką padovanosi. Motinos dieną lauki nuo gaušros, kad tu prašnekėtum, švelniai žodeliais pamalonintum. Lauki nelaukas, brangi motulė, ateik ant plyno lauko kapinių kampelį, ten aš tau gegulę virkauju. Ant plyno lauko virš tavo darbų, vieversėlių gėdų, vieversėlių gėdodamas, tavo jaunas dienas. Kilo trečią kartą, krito bitės iš dangų, neverkė miesto varpas, dingo broliai tarp miškų, visą naktį skundės liepams, aimanuojantys beržai, kraujo rūdo neužlieti. Kaip dabar mums susiorientuoti, kurioje vietoj tos šaknys buvo nukirstos.
Pasibaigus filmui visi susirinko prie kultūros centro, kur skambėjo tautiška giesmė. Į susirinkusius kreipėsi rajono meras Skirmantas Mockevičius, bei buvo degamos savo pačių atsineštos atminimo žvakutės. Ši vieta prie Jurbarko kultūros centro visada liks jau kaip istorinės atminties vieta. Nes 1991 metų sausio 12 dienos pavakare, taip kaip šiandien, rinkosi jurbarkiečių būrelis. Jis gausėjo, tai ir Jurbarko politinių kalinių ir tremtinių choro dalyviai, savanoriai, šauliai, savanoriai, kūrėjai, kiti aktyvūs mūsų miesto bendruomenės nariai, nes čia laukia autobusai, jie buvo pilni ryšto ir vyko į Vilnių, kai išgirdo per radiją kvietimą visiems Lietuvos žmonėms atvykti ir apginti tai, kas yra pačio brangiausio – laisvę. Jie vyko į Vilnių ir nežinojo, ar grįš, kas jų ten laukia. Bet kaip minėjau, jie buvo pilni ryšto, pasiryžimo apginti. Ir dabar noriu, kad mes paklausytumėm autentiškus garsus iš tos nakties, iš tų įvykių, kuriuos ir jurbarkiečiai ten išgyveno Vilniuje prie bokšto. Didžiuojamės tai žmonėmis. Ten skambėjo taip pat degė laužai, skambėjo dainos. O mes, prisimindami tuos įvykius, visi kartu iš širdies kviečiu, sugiedokime Lietuvos Respublikos himną. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didi. Yeah.
Lietuvos vienybė težydi. Brangiausia yra laisvė, Lietuvos laisvė. Už laisvę žuvo tūkstančiai lietuvių Lietuvos nepriklausomybės kūrimo laiku, pokario laiku ir lemiamų laiku, 91 metų sausio 13. Ir visi jurbarkiečiai, kurie čia stovėjo, kurie buvo pasiryžę vykti į Vilnių, nežinojo, ar jie grįž, bet nepabūgo šalto oro, kur kas šaltesnio negu šiandieną. Nepabūgo to, kad nežinomybės ir jų dėka, ir jūsų dėka, ne vienas čia esantis buvote, mes turime tai, ką šiandieną turime. Ir kad tik žiūrėjome kino filmą ir iškilo iš atminties tai, kas buvo, ką jau užmiršome. Todėl prisiminkime tuos, kurie žuvo, visuomet prisiminkime, papasakome savo vaikams, kaip buvo ir tegul visi, kurie žuvo, kurie prisidėjo prie Lietuvos nepriklausomybės, bus gyvi amžinai mūsų atmintyje. Viešoji įstaiga Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centras turi gražią tradiciją kiekvienų metų pradžioje į vieną būrį sukviesti viso rajono verslininkus į jiems skirtą pagerbimo vakarą ir jo metu apdovanoti tuos, kuriems nuėję metai buvo sėkmingiausi, geriausi ar atnešė kokią nors gražią ir reikšmingą sukaktį. Šiemet prie šio šventės organizavimo prisidėjo ir rajono savivaldybė bei naujai steigta verslo taryba, kuriai vadovauja rajono meras Skirmantas Mockevičius. Na, iš tiesų šį kartą renkamės 14 kartą. Pati pradžia buvo tuomet, kada atėjau dirbti į šią įstaigą, buvau nepaprastai sužavėta mūsų krašto verslininkais, tai kaip jie dirba, kokie įdomus žmonės ir kažkaip norėjosi kartą metuose juos suburti vienam renginiui, kuriame galėtumėm pagerbti, pasidžiaugti jų darbais. Tai vyko 2004 metų pabaigoje, Nemuno kavinėje. Iš tiesų buvo labai didelis gausus būrys verslininkų. Dabar, kaip galvoju, renginys galbūt buvo kiek ir primityvokas, tačiau visiems paliko gerą įspūdį, visi gerai jautėsi, buvo linksma ir smagu susitikti. Dabar po 14 metų vėl kas met renkantis, turbūt tą kartelį išaugo labai daug kartų. Ir tą tokį džiaugsmą, tą tokį bendrumo jausmą sutelkti yra, jaučiu, kad yra sunkiau. Tačiau mes stengiamės, nes aš manau, kad šis renginys yra būtinas siekiant įvertinti, pagerbti, padėkoti tuos žmonės, kurie kuria mūsų krašto ekonomiką. Tai sakykite, kam dėkosim šiandien, ką pagerbsim ir kas bus ta višnianto torto praėjusių metų? Jau keletą metų pradėjom, nors įkopėm į naujuosius metus, tačiau išžvelgtelim dar atgal ir įvertinsime 2018 metų įmonės, kurios šiais metais šventė savo veiklos 20-metį, kaip mes sakome, pagerbsime tuos, kurie sugebėjo išgyventi, išlikti, likti konkurencingais, besikeičiančiomis verslo sąlygomis, iškentė tiek sunkumų, galbūt turėjo ir pakilimų, tačiau šiandieną džiugina mus savo darbais. Iš šį vakarą kvietėme visas 18 įmonių, o tiek įmonių, verslo įmonių šiuo metu yra veikiančių, būtent įsikūrusių 1998 metais, tačiau mažesnės įmonės, kuriuose dirba vienas, du darbuotojai, galbūt jos yra labai kuklios, jos tiesiog nesutiko atvykti į vakarą, taip mes jiems pasiūsime tokį virtualų sveikinimą, galbūt muzikinį sveikinimą, tačiau tos, kurios sutiko ateiti,
pasidžiaugti, pasirodyti ir galbūt netgi įkvėpti ir kitus, įkvėpti jaunus žmonės, siekti, dirbti, nepasiduoti. Visi šitie bus šiandieną pagerbti pas mus, mūsų verslininkų draugijoje, apdovanoti atminimo dovanėlėmis. Na ir manau, kad tiek jie, tiek mes turėsime gerą vakarą mums malonių žmonių apsuptyje. Ir dabar šventėmis truputėlį į kasdienybę, statistikos. Kokie šie metai, na jau dabar praėję metai, buvo Jurbarko verslui, kalbu jau dabar plačiaja prasme. Kiek turime įsisteigusių įmonių, kiek turime, na, galbūt jau tų nesėkmingų, kurios savo veiklą nutraukė. Kokia statistika? Iš tiesų, kiek turime nutraukusių veiklą, dar negaliu pasakyti, dar šitos informacijos nepatikslinau, kadangi buvau labiau susidomėjusi su tuo, kiek pradėjo veiklą, nes labai norėjome pakviesti ir pasveikinti startuolius, o startuolių iš tiesų gausus būry šiais metais įsisteigė iš viso 55 juridiniai vienetai Jurbarko rajone, o iš jų 48 įmonės yra verslo. Tai iš tikrųjų yra didelis skaičius, kaip panašiai vidutiniškai būdavo 30, maksimum 35 įsteigdavo. Tai iš tiesų yra ko pasidžiaugti. Nesvarbu, kad tos įmonės, žinoma, pradedančios kol kas yra labai mažas, dauguma yra vieno žmogaus įmonė. Bet pirmas žingsnis jisai veda į antrą žingsnį, jisai kviečia į kelionę. Tai taip, kad tikimės, kad didžioji dauguma iš jų iš tiesų užaugs, išauks ir tikrai džiugins mūsų kraštą savo darbais. Kaip jau anksčiau buvo minėta, šiemet apdovanotos buvo tos įmonės, kurios praėjusiais 2018 šventė savo veiklos 20 metų sukaktį. Šventinio vakaro metu apdovanojimus atsiėmė uždarosios akcinės bendrovės Jurbarko laikas, individualios įmonės Jurbarko saugos eismo centras, uždarosios akcinės bendrovės Geliuksus, Advido Čioraičio individualios įmonės bei uždarosios akcinės bendrovės Čekauskas ir ko vadovai. Kalbėdami apie savo sėkmės istorijas, jie dėkojo savo šeimos nariams bei darbuotojams, o prisimindami verslo pradžią mielai dalinausi ir pirminėmis idėjomis. 98 metais gimė tokia mintis. Aš jau verslavau kaip ir kitoj srity, bet, na, pasakysiu, kaip įkūriau mokyklą, tai nepateikėsi. Važiavau Kaune, turbūt mieste ir paskui mokamai automobilį. Ir buvo nuplanuota ten, kur dabar yra saugos eismo centras, ginklų parduotuvė, ten buvo nuplanuota laidojimo biuras arba autodalių parduotuvė. Tai, bet gimė tokia mintis įkurti vairavimo mokyklą. Pravažiavęs, tai padariau, tai buvo prieš 20 metų. Iš principo, tie kas nepasitikė. Ačiū labai už apdovanojimą. Tikrai malonu tas mūsų administracijos dėmesys verslininkam. Jis turi būti. Kažkoks tai, na, galų gale vis tiek mes dirbam ne tik savo, ne tik miesto žmonėm, bet ir administracijai. Padedam. Ačiū labai visiems. Šeštadienį sausio 12 dieną Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto salėje savo varžovus iš Šakių priėmė vos vieną pralaimėjimą šiame regioninės krepšinio lygos sezone žaidžianti Jurbarko komanda. Tai buvo jau 12-osios jų varžybos šiame sezone ir jas Jurbarko ekipa pradėjo turėdama tik vieną pralaimėjimą. Ne tik tokio puikaus sezono starto, bet ir tiek pelnytų pergalių iš eilės, o jų buvo net 10, gali pavydėti ne tik šios lygos naujokai, bet ir senbuviai. 10 pergalių iš eilės dar nėra turėjusi nei viena regioninės krepšinio lygos komanda per visą šios lygos istoriją.
Po itin sėkmingo pasirodymo sausio 4 dieną žaidžiant su Šiaulių Saulės komanda, kurią Jurbarko komanda tiesiog sutriuškino rezultatu 110-61, jau kitą dieną patiems jiems teko patirti pralaimėjimo kartėlį, kurį jiems padovanojo Žalgirio trečioji komanda. Tiesa, rezultatas, lyginant su prieš tai buvusiomis varžybomis, buvo gerokai švelnesnis – 76-70, tačiau mūsų rajono krepšininkų tai tikrai neguodė. Galbūt prisiminimai apie patirtą pirmąją nesėkmę bei noras tęsti pergalių seriją Jurbarko komanda uždegė žūtbūt laimėti savo namuose, savų sirgalių akivaizdoje. Po pirmojo kėlinio Jurbarko komanda pirmavo 10 taškų skirtumo, tačiau antrajame šią savo įgytą persvarą jau buvo beveik visiškai išbarstę, todėl į ilgąją pertrauką išėjo turėdami vos 3 taškų pranašumą. Abiems komandoms sugrįžus vėl į aikštę, užvirė dar nuožmesnė kova, kurios baigtis nebuvo aiški iki pačių paskutinių ketvirtojo kėlinio minučių. Juolab, kad ketvirtasis kėlinys buvo sužaistas lygiosiomis. Laimė Jurbarko ekipa dar iki jo buvo įgyjusi keletą taškų, daugiau, kurie ir atnešė jiems dar vieną pergalę, bei sugražino pasitikėjimą savo jėgomis. Po varžybų pakalbintas komandos vadovas juokavo, kad pralaimėjimai kartais išeina į naudą. Sudėtinga buvo visą laiką su kaimyniniais miestais, tos dvikovos šiek tiek principinės. Gal dėl to varstam kiekvienas varžybas, tiek išvykoje, tiek namies turėjom sunkias varžybas. Nugalėtas paaiškėjo tik tai pabaigoje rungtynių. Malonu žaisti, tikiuosi, kad žiūrovą malonu stebėti tokias rungtynės. Šitas sezonas išties jūsų įspūdingas, tai nėra ką pasakyti. Tas vienintelis pralaimėjimas, ar jis labai kartu buvo? Buvo labai reikalingas, aš ko gero, manau, buvo šaltas dušas, visi jautė tokį įtampą, su kiekvieną pergalę rekordas didėjo. Matės vyrukai, pradeda varžybos susikaustę. Iš tikrųjų ir tas pačias varžybos turėjom šansą laimėti, bet tik tiesiog buvo ko gero nelemta ir pripažinom jaunesnių varžovų pranašumą. Kas sekantis varžovas ir kur varžybos? Varžybos namuose, iš tikrųjų dabar daug varžybų bus namuose, kviečiam visus ir galius. 8 regis pailių ir tik viena išvyka liko, tai labai visų laukiam, atvyksta jaunimas iš Panevėžio, irgi taip pat kovingi. Ten išvykai laimėjom keliais taškais visų labo varžybas, visų laukiam ir tikimės geriausių. O štai kokiomis mintimis apie komandos žaidimą buvo dalinamas rūbinėje. Sveikinam Jurbarko komandos trenerį Jurių Demenaitį 12-ąją pergalę iš 13 galimų. Kokios emocijos, kaip seka suvaldyti komandą, kas lemia pergalės? Emocijos iš tikrųjų vis tiek geros yra, nes pergalę pasiekėm, o komanda iš tikrųjų visi draugiški yra. Visi supranta krepšinį, tai yra daug lengviau. Gerai, kad yra ne viena idėja minučių per trokėlių metų ir galime visi savo idėjas pasidalinti, nusprendžiam bendrai ir tas, manau, ir lemia. Daug dalykų atliekama gerai ir tas pergalės. Trumpai pristatykit savo žaidybinį planą, kuo jis ypatingas, kad sugebam tiek pergalį iškovoti ir esam konkurencingi kiekvienoje kovoje. Turim daug patyrusių žaidėjų ir turime daug žaidėjų, kurie yra individualiai stiprūs tiek gynyboje, tiek puolime. Tai galime ir keisti gynyboje, galime pritaikyti aktyvesnę gynybą. Ir tas, manau, labai padeda. Vis tiek trūksta šiek tiek mums susikalbėjimų, vis tiek nauja komanda esam. Tai manau, kad tuo toliau tuo bus geriau. Komanda turi ne vieną ryškę žvaigždę, tai Ričardas Verbickas, Lukas Žukauskas, Dovydas Šinaklis. Kaip sekasi kontroliuoti šiuos žaidėjus, kad nukreipti vieningam tikslui ir jas išnaudoti maksimaliai? Ne visada sekasi. Žaidėjai labai geri ir visi su charakteriu. Bet aš manau, kad tie charakteriai yra kaip tik geras dalykas. Ir dėl to mes ir laimim tas pergalės, nes kiekvienas yra su savo ego. Bet tas ego labiau persidodo aikštelį negu jos ribų. Už jos ribų tai mes labai gerai. Kaip jau minėjo komandos vadovas Vladislavas Razumnovas, artimiausias dvies varžybas Jurbarko komanda žais taip pat savo namuose. Todėl visi krepšinio aistruoliai gimnazijos sporto komplekso salėje yra laukiami sausio 18 ir 25 dienomis. Ir maži dalykai džiugina. Filmuok, daryk triukus ir stebink. Dronas dovanų kartu su Baltikum internetu ir išmaniaja televizija. Daugiau pramogų, daugiau džiaugsmo. Baltikum.lt
Džonas Lenonas, Steve'as Jobsas, Marilyn Monroe, Nelsonas Mandela. Visi jie buvo įvaikinti. Dėl jų pasaulis tapo gražesnis. Priimkime vaikus į savo šeimas. Vaikų namus palikime praeityje. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Aplenk lygą. Akcijos ambasadoriai garsų sportininkai Andrejus Zadneprovskis, Edvinas Krungolcas, Laura Sadauskaitė, Donata Vištartaitė, Vladislovas Osnovskiai ir Ieva Serapinaitė kviečia. Pasitikrink sveikatą nemokamai dėl širdies ir kraujagyslių ligų, gimdos kaklelio, krūties, prostatos bei storosios žarnos vėžio. Nedelsk, kreiptis į šeimos gydytoją. Nemokėk už tyrimus, už juos sumoka ligonių kasos. Aplenk lygą. Aš turiu rimtų bėdų, kaip mano tėvelis lošia. Neperskaityta žinutė nemiršta. Rinkis gyvenimą.